Engineering. Was? Engineering. Was? Taip, to tame žengė Prancūzijos kovotojas ir ukrainietis Jan Pailat ir Severin Pali, panašių sąskambių pavardės. Na, iki 75 lengvo svorio kovotojai nėra labai žinomi, ukrainietis kol kas akivaizdžiai aštresnis, drąsesnis, va, šitą cukytį apatiniai smūgiai labai gerai lenda jam per prancūzai pilvo apačią. Ir jeigu aš gerai žiūriu, prancūzas ryšė rudą diržą, tai yra, sakykime, techninis jo lygis įvertintas, nes dar net yra jodo diržo meistras, ukrainietis jau pirmą daną atstovas. Na, tai dažnai nieko nereiškia, mūsų Eventas Gužauskas jau rudų diržų tapo Europos čempionato lyderis, nugalėtojas, tai tikrai nieko nereiškia, bet ukrainietis atrodo aštresnis. Tai klausimas, kaip neperlaužs kovos jėgos prancūzas, kai ukrainietis jau išsišaudus, sakykime, išleista pirminį atakos įniršį, energiją. Paprastai kova arba susilygina ties vidurį ir tada jau priešininkas perima iniciatyvą, arba jeigu dominavimas aiškus, jau išlaiko iki pat pabaigos. Tai matėm Baltarusio pavyzdį. Na ir ukrainietis kažką panašaus demonstruoja, gal ne taip aiškiai išreikšta, bet akivaizdu, kad jo šitas tokie patiniai smūgiai per pilvo apačią. Tikrai matė kelis smūgius į krūtinę atlieka ir paskui pratėsė seriją smūgėdamas po rankomis, po apsaugą. O, na gerai, o štai puikus smūgis keliu ukrainiečio. Arba sakyčiau, netgi šiek tiek sukrėstas prancūzas, gal ne taip akcentuotai, va, puikus smūgis serija pakato. Serija, na gerai, serija smūgių kojomis ir ukrainietis atrodo taip savim pasitikintis ir jaučiasi vaizdu patogiai ir jaučia, kad yra pranašesnis už prancūzą. Ir to pakaks įtikinti teisėjus, turint kaikas tašką, žiūrėsim, lieka 10 sekundžių. Kovos laikas baigėsi, matom teisėjų sprendimą. Ukrainiečiui buvo skirta pergalė teisėjų sprendimų, nereikia jiems kovoti pratesimo. Ir dabar matysime kitą kovą. Keičiasi teisėjai, šiek tiek pauzė.